Šio sekmadienio evangelija kalba apie Nazareto gyventojų nuostabą Jėzui pasakius, kad jame, jo asmenyje ir misijoje pildosi tai, ko visi laukia ir troško, apie ką nuo seno skelbė pranašai. Žmonės stebisi ir piktinasi, girdėdami, kad vienas iš jų, Juozapo sūnus, sako, jog tai jis yra tėvo siūstasis mesijas. Jėzaus kraštiečiai juo nepatiki ir nepriima neatlyginamai dovanojamo išganimo. Tačiau nesupratimas, atstumimas ir netgi smurtas Jėzaus nesustabdo. Nesupratimas ir žmonių priešiškumas negali sustabdyti visų tų, kas paklūsta šventosios dvasios įkvėpimui, tų, kurie ištikimai vadovaujasi tikėjimo logika. Po kartu su sekmadienio vidudienį Šventojo Petro aikštėje buvusiais žmonėmis kalbėtos Viešpaties angelo maldos, popiežius paminėjo rimtą humanitarinę krizę Jemene. Popiežius taip pat pasveikino Italijos katalikų akcijos vaikus. Iš aikštės į dangų pakilo 10 spalvotų balionų. Prieš baigiamą į palaiminimą popiežius paminėjo savo kelionę į Jungtinius Arabų Emiratus. Po mažiau kaip valandos išvyksiu į trumpą, bet svarbią kelionę į Jungtinius Arabų Emiratus. Palydėkite mane malda.